Покальбис дінос свячу. Su radio tyrėjai atėjo metas pokalbiai su dienos svečiu ir šiandien mes kalbėsime apie metodą, kuris padeda sėkmingai ir be streso mesti rūkyti, tai Easy Way. Tačiau mes laidoje kalbėsime ne apie rūkymo žalą. Apie tai jūs, mėly klausytojai, manau, ir patys puikiai žinote, o tiesiog, kaip minėjau, aptarsime priežastis metodus, kaip tai įveikti be streso ir visam laikui. O apie visą tai šiandien mes laidoje kalbėsime su lektoriumi Evaldu Žvirbliu. Labą dieną. Labą dieną. Tai trumpai jūsų ir paklausiu, sakykit, ar įmanoma mesti rūkyti be medikamentų, streso ir visam laikui? Žinoma. Mes galime savo mintis atvesti į tokią būseną, kokiuose mes buvom prieš mums pradedant rūkyti, prieš trūkant pirmą cigaretę. Ir tam turbūt svarbiausias dalykas tai yra suprasti priežastis, kodėl mes rūkom, ko mes siekiam. Nes daugelis žmonių rūko, na, nepaslaptis, absoliučiai be jokios priežasties, jie net nesusimasto apie tai, kad rūko vieną ar kitą cigaretę dėl kažkokios priežasties, kad pasiekti ir atsipalaidavimą, susikaupimą, kažkokią emocinę būseną, kad tai padėtų jiem atsipalaiduoti. Jie paprasčiausiai tai daro, net negalvodami apie tai, kad jie rūko. Tik tai laikas nuo laiko, kai jie susiduria su viena ar kita situacija, jie susimasto, kad aš, kodėl aš tai turėčiau daryti, tada prisimena, kad jie labai blogai jausis, jeigu jie pabandys mesti rūkyti, na ir šita baimė blogai jaustis ir verčia juos toliau rūkyti. Tai pagrindinė priežastis, o mesti rūkyti yra lengva tą akimirką, kai tik mes suvokiam, kad mes absoliučiai nieko negaunam, kad mes tam rūkyti absoliučiai nieko neprarandam. Ir tam absoliučiai bet koks metodas puikiausiai tinka. Ir galiu pasakyti, kad turbūt sutiksite aplink save žmonės, kurie pasigirs vieną rytą atsibūdę ir pasakė, aš supratau, kad tame nėra absoliučiai jokios prasmės. Ir aš tapau laimingas nerūkantis. Na, tai skamba panašu į stebuklą, bet iš tikrųjų kažkas panašaus taip ir atsitinka. Ir tai, ką mes darome seminaruose, tai mes sąmoningai siekiame tokios būsenos. Naudojam faktus, naudojam žinias, naudojam suvokimą ir taip pat siekiam. Bet Evaldai, sutikite, turbūt didesnė dauguma žmonių yra, kurie ir bandė mesti, ne kartą netgi bandė mesti rūkyti ir gan neteisingai, nesėkmingai. Tai galbūt išsiaiškinkime pirmiausia, kas tai apskritai yra rūkimas, galbūt tai priklausomybė, kažkoks negeras įprotis ar netgi liga ar dar kažkas. Visiškai teisingai sakot, rūkimas ir yra priklausomybė ir netgi ne viena priklausomybė, o netgi dvi. Ir čia yra didžiausia bėda, kodėl žmonės sunkiai meto rūkyti, dėl to, kad jie gydosi nuo vienos priklausomybės. Ir ta pirmoji priklausomybė, tai yra ta fiziologinė vadinama nikotino priklausomybė, apie kurią kalba medikai, reiškia, kurią iliustruoja mums mokytojai, rodydami tos visus baisius paveiksliukus ir panašiai. Visa bėda, kad tos priklausomybės dalelytė yra labai maža. Aš sakyčiau, bendrai paėmus, padalinus priklausomybės dvi, tai fizinė priklausomybė įtektų galbūt 5%. Kita priklausomybė, kuri yra didžioji problema, ir ta, kuris lygiai mūsų galvoje, yra psichologinė priklausomybė. Žmonės, kurie rūko, jie yra priklausomi savo mintimis, o ne savo kūnu. Mintimis, nes jie tiki, kad cigaretės padeda jam išsilaisvinti, cigaretės padeda jam atsipalaiduoti, padeda jam susikaupti, bendrauti su kitais žmonėms, surasti kompaniją. Na ir visokie tokie lyg ir nuostabūs dalykai, nors jeigu mes pasigilintume juos, suprastume, kad na, nieko ypatingai tokio nuostabaus ten neatsitinka. Ir pagrindinė psichologinė priežastis, kodėl mes rūkom, mes bijom, kad kai mes jums rūkyti, mums reikės pergyventi vieną, kitą, trečią savaitę buvimo irzliais, piktais, galbūt storais. Ir mes nenorime šito, mes bijome. Ir todėl mes pasirinkame kitą blogybę, kur yra mažesnė, tiesiog rūkyti toliau, tol, kol na, galbūt aplinkybė susiklostys taip, kad man bus rūkyti tinkamas laikas. Evaldai, jūs kaip sakėte, jog pirmiausia reikėtų keisti savo mintis, tai atrodo ir labai paprastai, iš kitos pusės tai netgi dar sudėtingiau. Žinoma, sąmoningai keisti savo mintis yra pakankamai sudėtinga, kadangi žmogus yra įpročių vergas dažniausiai. Ir tai, kaip jūs, na, įsivaizduokit, jūs atėjote kitokio taško, kuriame esate dabar, dažniausiai vedami ne savo sąmonės, o savo pasąmonės. Ir jūs tiesiog einate per gyvenimą ir atliekate vieną, kitą, trečią veiksmą, kurį gyvenimas liepia jūs daryti. Ir mes labai dažnai
nesame linkę imti gyvenimą į rankas, imti kontroliuoti tai, ką mes mąstame. Metant rūkyti neišvengiamai tai reikia padaryti. Metant rūkyti mes sąmoningai 5 valandas skiriame tam, kad išsiaiškinti absoliučiai visus faktus apie rūkymą. Visus tikėjimus, visus įsivaizdavimus, visas interpretacijas. Ir sužinoti tikrą tiesą, ir ne tik ją sužinoti, bet ir aktualizuoti, tai yra ją suvokti. Daugelis rūkarių pasakys, jog tuomet, kai meta rūkyti, jie tampa nervingi, nesusitvarko su stresinėmis situacijomis. Ar tai yra iš tiesų susijęs rūkymas ir stresas? Žinoma. Ypač metimas rūkyti yra labai didelis stresas, kadangi daugelis rūkarių meta ir jaučiasi it kažką tai praradę. Na, įsivaizduokime, mes ieškame rankinukę savo piniginę, ne, ar kišenę, ir juos nerandame. Kaip mes jaučiamės lygiai, taip pat kaip rūkoriai jaučiasi pamedyti gerai, jaučiasi praradę kažką tai labai vertingo ir tas jausmas, na, sakykit, nelabai malonus. Tačiau jeigu mes suprantame, kad mes nieko nepraradom, jeigu mes suprantam, kad mes netgi gavom pozityvių, nuostabių gerų dalykų, sveikatą, pinigus, energiją, tai praradimo jausmo kaip ir neturėtų būti. O jeigu nėra praradimo jausmo, mes jaučiamės puikiai iš tiesų ir su Aleno Kano metodu dauguma netikų metančių rūkyti, jie jaučiasi nuostabiai. Jie sako, kad jie skaido pirmas kelias dienas iš tikrųjų tik tai dėl to, kad jie jaučiasi daug gavę, o ne praradę. Tai yra didžiausias skirtumas tarp metodikų. Žmonės, kurie naudoja pakaitalus, nikotino pleistrus, kitus valios metodus, jie kenčia. Ir vienintelis dalykas, kam jie naudoja pakaitalus, kad tas kančia sumažinti. Kančios yra, prisiminkite, ne fizinės, kančios yra psichologinės. O psichologinės kančios tai yra tai, ką mes susikūrėme pas save galvoje ir tai, kaip mes nusistatome pas save galvoje. Ir iš tikrųjų, aš labai dėkingas saviugdos mokyklai, kurie mus suprato iš pirmo žodžio, kai mes pradėjome bendrauti, jie užsiima tuo keitimu žmonių požiūrį visose gyvenimo situacijose. Mes galime tik padėti lengvai mesti rūkyti. Saviugdos mokykla padeda žmonėm atsikratyti požiūrio įdingo į pinigus, atsikratyti įdingo požiūrio į savi motivaciją, tai ką aš veikiu. Ir tai yra puiku, nes pakeitus požiūrį į vieną dalyką, mes labai lengvai keičiam požiūrį į kitus dalykus. Aš netgi sakau, žmonės, kurie lengvai metam gyti, labai lengvai susitvarko su alkoholio problemom, pavyzdžiui, su viršsvorio problemom ir panašiai. Vėlgi pavadinkim kažkuria prasme kitą priklausomybę, ar ne? Kita priklausomybė, mes kalbam apie alkoholį. Taip, jeigu tai tampa psichologinė ir iš esmės problema, tai yra jau kita priklausomybė ir taksim, panaši metodika, panašus požiūris padeda atsikratyti ir tokių priklausomybę. Nors kaip, ar mes galime žmonių požiūrį vadinti priklausomybę? Turbūt klausimas kartais taip, o kartais ne. Tai vadinasi, daugelis, kai rekomenduoja rūkymą kompensuoti kažkuo kitu, tarkim, ar ledinukais, ar pleistrus, kaip jūs minėjote, netgi nereikėtų to daryti, atsikračius kažkokių tai psichologinių problemų, ar ne? Tai yra didžiausia klaida, kokią tik tai galima padaryti. Na, įsivaizduokit, rūkymas yra liga. Tokia liga kaip gripas. Ir metus rūkyti, na, kai mes sergam gripu, mus visi labai myli ir labai palaiko, ne, ir neša mums arbatos ir uogienės. Ir metus rūkyti mums gali trūkti kažko, tai ne, kitų dėmesio, ir mes galim norėti susirgti kitą lygą, kad grįžtume į tokią pat būseną. Na, kas skamba visiškai nelogiškai. Kai mes atsikratome lygos, mes tiesiog bėgame lauką ir džiaugsmingai gyvenam toliau savo gyvenimą, ir mums nereikia absoliučiai nieko keisti savo lygos. Žmonės, kurie rūkymą keičia maistu, jie ne tik, kad gailisi, jie akivaizdžiai pripažįsta, kad gailisi to, kad tas man pametė rūkymą, bet jie dar susikūrė kitas problemas. Tai yra nutukimas, na, koncentracijos, sakysim, lygius arba papildomas perdėtas nervingumas ir visą tai padaroma tik tai dėl to, kad žmonės gyvena rūkyti su neteisingu požiūriu. Bet būna ir atvejų, kai, tarkim, ilgesnį laiką turime nesusitvarkome su dvasinėmis galbūt problemomis, išties prasideda ir fizinės, kalbant šiuo atveju ir apie rūkymą, kai sakoma, ir širdis pradeda šlubuoti, staigiai metus rūkyti ir dar kažkas panašiai. Ar tai yra susiję? Ir taip ir ne. Vėlgi viskas priklauso nuo požiūrio. Prisiminkim, Indijos jogus,
na, jie gali savo dvasios stiprybę, savo minčių galę padaryti savo kūnus ir labai sveikais ir labai nesveikais. Jie taip pat ir mes. Jeigu mes nuolat kamuojame blogų minčių, mes susikūrėme depresiją, mes tikrai anksčiau ir vėliau turėsim ir fizinių problemų. Čia dar sykį pakartosiu, žmonės, kurie metą rūkyti naudodami Alino karo metodų, kurie sąmoningai tai daro ir mėgaujasi tuo, susikūrė tik tai gerus pozityvus dalykus, nes jie absoliučiai nesigėlė dėl nieko. Jie išmokome tinkamai elgtis, tinkamai suvokti, tinkamai mąstyti ir jie paprasčiausiai mėgaujasi tuo. Aš sakau, man pačiam, mano paties patirtis buvo po 11 metų būkimo, tai aš nešiu per 15 minučių ir jau turbūt 8 metai mėgaujasi tą kiekvieną dieną. Tai galima sakyti, visa sveikatos paslaptis glūdimo mėse, ar ne? Kurią mes galime kontroliuoti. Turbūt didelės naujienos aš šiandien pasakysiu, bet mūsų smegenys, mūsų mintis labai stipriai užduoda toną mūsų tonusą, mūsų gyvenimo kokybei, mūsų kraujotakai. Na, paprastas pavyzdys. Tos pačios pamestos piniginės. Įsivaizduokite, na, kišate ranką į rankinuką, nėra piniginės. Mūsų mintis iš karto pradeda siūsti signalus, ir mes jaučiamės labai blogai. Ir atvirkščiai. Įsivaizduokime, einam gatvę ir randam, na, nežinau, pinigą didelį. Iš karto adrenalinas, endorfinai, laisvės hormonai užpildo mūsų smegenis ir mes esame labiau laimingi negu prieš minutę. Visas tas mintis mes galime kontroliuoti. Kągi, kol kas padėkosiu Jums už Jūsų pokalbį. Kviečiu pasiklausyti muzikos, po kurios mes pratęsime ir jau išsamei papasakosime miliems klausytojams apie EasyWay metodą, siūloma lengvai ir be streso mesti rūkyti, taip pat apie žmogų išradusį šį metodą jau po keletos muzikinių kūrinių. Pokalbis su dienos svečiu. Esame šios dienos pokalbį, kuriame kalbame apie rūkymą, apie tai, kaip pasirodo visiškai lengvai ir be streso galima mesti rūkyti. Nu, o jo rūkymo žalą, manau, visi klausytojai jau ir taip žinote, kadangi šiandien laidoje mes tikrai nepostringosime apie tai. O mūsų šios dienos pašnekovas tai lektorius Evaldas Žvirblis. Jau pirmoje laidos valandoje, pirmoje dalyje mes šiek tiek užsiminėme apie EasyWay metodą, apie Aleną Karą, jį sukūrusi. Dabar paprašysiu, kad šiek tiek išsamiau plačiau papasakotumėte šį metodą, apie kurį ir pasakosite seminare gegužės 16 dieną Šiauliuose. Taip, prašom. Sveiki gyvi, sveiki sugrįžę. Šiek tiek apie patį metodą ir apie seminarą. Metodai kūrėjas anglijos gyventojas, pats ponas Alenas Karas, buvo labai aistringas rūkorius. Tai yra, jis ne šiaip rūkė, bet jisai tai darė su didžiulia aistra ir rūkydavo iki 100 cigarečių per dieną, kas yra labai sunkiai įsivaizduojama turbūt mum. Tačiau jo sveikata jam tai leido padaryti, kaip vėliau parodė. Kurį laiką turbūt leido, ar ne? Na, žinoma, jo. Bet kaip po to parodė faktai, kad jisai metė dar lengviau negu daugelis žmonių, kurie reikia normalų cigarečių kiek, arba netgi mažai cigarečių mūsų suvokimo, tai 5 ar 10. Ir šitai vietoje aš noriu tiesiog žmonėm paakcentuoti, visiškai nesvarbu, kiek cigarečių jūs rūkote. Svarbu, ką jūs apie jas galvojate. Ir žmonės, kurie rūko 40 cigarečių per dieną, gali būti, kad jie mes lengviau už tos, kurie rūko 4 ar 2 cigaretės per dieną. Tame nėra didelio skirtumo, kokį kiekį cigarečių mes rūkom. Klausimas yra, dėl kokios priežasties mes tai darom. Ar mes patys suprantam, kodėl mes tai rūkom. Ir metodo esmė, kad mes nesigilinam, kodėl rūkyti nereikėtų. Kodėl cigaretės kenkia sveikatai, kaip jos kenkia ir kaip blogai bus, jeigu mes nemesim rūkyti. Žmonės tą informaciją gauna iš visų įmanomų šaltinių kiekvieną dieną, tačiau tai absoliučiai nepadeda, kartais tik tai apsunkina metimą rūkyti dėl labai paprastos priežasties. O sakykite, prašau. O sakykite, ar tai tiesa, jog rūkymas cigaretės padeda įveikti stresą? Daugelis būtent įvardyja šią priežastį, jog gyvenime turiu daug streso ir būtent rūkymas man tai padeda įveikti. Ar čia tiesiog vėlgi apgaulė savęs? Kas yra stresas? Pagalvokite, stresas tai mūsų kūno sutrikimas. Tai kada mūsų širdelė pradeda plakti dažniau ir mūsų spaudimas pakyla.
Nikotinas, kaip narkotikas, kurį mes vartojam rūkydami, yra stimuliantas. Reiškia, jeigu mes jau esame strese, mes vartojame dar daugiau stimuliantų tam, kad sumažinti stresą. Lygiai tas pats stimuliantas yra kava ir Red Bull'is. Įsivaizduokite, jeigu jūs esate labai sudirgęs ir gersite 6 skardinės Red Bull'iaus arba 6 puodelius kavos. Ar tai jums atrodys į stresą įveikimą panašį procedūrą? Aš manau, jūs jausite dar labiau sudirgę. Iš tikrųjų, rūkantys žmonės, jie rūkydami paprasčiausiai arba pakeičia aplinką, arba nuramina nikotino poreikį, kuris yra jų kūne. Tai yra vienintelė nauda, kabutėse, kurią rūkorius gauna. Tai yra, jis pašalina tą ėdimą pilve, tą norą rūkyti. Štai ir visas streso pašalinimas. Iš tikrųjų, cigaretė yra dirgiklis, kuris nuolat sukelia stresą. Tai yra tikroji tiesa. Ir nerūkantys žmonės, jie paprasčiausiai neturi to dirgiklio ir jie automatiškai yra ramesni. Aš jums duosiu paprastą pavyzdį. Apsidairykite aplinkui į rūkančius žmonės ir nerūkančius. Jeigu cigaretė nuimtų stresą, visi rūkoriai būtų atsipalaidavę gėlių vaikai. Viskas jiems būtų kuo puikiausiai, visi jie būtų ramūs ir taip nėra. Bet dažniausiai iš pavyzdžių tikrai galima pasakyti, rūkantys žmonės tikrai yra dažniau sudirgę už nerūkančiosius, ar ne? Tą daugelis turbūt pastebėjome. Būtent, netgi vartuodami tą vadinamą streso nuėmėją, jie kažkodėl tai finaliai yra labiau sudirgę. Ir tai yra absoliuti tiesa, kadangi tas streso nuėmėjas, ta cigaretė iš tikrųjų yra streso sukėlėjas. Ir kai mes ją pašalinam iš savo gyvenimo, jūs pamatysite, kad stresas ir didelė dalis streso dings tą pačią akimirką, kai jūs užgesinsit savo paskutinę cigaretę. Tai galima sakyti, šiek tiek rūkalių yra tokia kaip ir saviapgaulė. Manimas, sakymas, jog rūkimas padeda nuimti stresą, ar ne? Absoliučiai. Mes visi vieni kitiem pasakojam tą pačią istoriją ir esame tikėję. Ir kas įdomiausia, šią pasaką tiki ne tik atrūkantis, bet ir nerūkantis žmonės. Aš pažįstu labai daug nerūkančių žmonių, kurie su pavydu žvelgia į rūkorius ir sako, va štai jūs kokie laimingi, jūs turite pateisinamą togą išeiti į lauką, pasimėgauti. Reiškia, gražia pavasario diena ir rūkoriai, pritardami linksi galvą, sako, taip, mums yra labai gera, kad mes galime. Čia darbė tarsi rūkimo pertraukėlės tokios, ar ne? Taip. Tai galbūt rūksta. Aš apie rūkimo pertraukėlės tiesiog pasakysiu, kad pats brangiausias dalykas, kurio gyvenime mums trūksta, yra laikas. Ir mes dovanojam laisvą ranką porą valandų per dieną savo gyvenimo tam, kad padarytume rūkimo pertraukėlę ir iššvaistytume tai, ko mums labiausiai trūksta. Tai vėlgi kita absoliutus absurdas, kurio rūkantys žmonės puikiai mėgaujasi. Tai gal žmonėms tiesiog trūksta informacijos šia tema? Aš sakyčiau, informacija nėra tas dalykas, kuris žmonės automatiškai išlaisvina. Nes žiūrėkite, kiek daug informacijos apie tabako žalą yra. Aš sakyčiau, svarbu yra tai, kaip mes suvokiam tą informaciją. Na, aš jums vėlgi duosiu pavyzdį paprastą. Įsivaizduokit, jūs išgirdote, kad Tanganikos ežere Afrikoje ką tik išmirė visi ešeriai. Ir turbūt jums ta informacija absoliučiai nieko nesako. Nors vietiniam gyventojai, kurie minta tais ešeriais, tai galbūt gyvybės ir minties klausimas. Informacija yra vienoda tiek jums, tiek jiems, tačiau reakcija į ją bus skirtinga. Lygiai taip pat yra apie rūkymą. Jeigu mes nesuvokiam, kur ta informacija veda ir kaip jinai man yra aktuali, tai informacija man nesako absoliučiai nieko. Todėl bombarduodami vaikus mokykloje, paauglius, jų aplinkoje ir galų gale plaukusių žmonės, ligoninės ir visose kitose vietose. Šią informaciją, kad rūkymas kenkia, mes absoliučiai nieko jiems nepasakome, nes ta informacija dažniausiai tuo metu jiems būna neaktuali. Ir dažnai negi veikia atvirkščiai, ar ne? Kad ir, kuo labiau draudžiame? Nemaloni ir nemalonis dalykas, na žinote, jeigu kas nors pliurta kiekvieną dieną kažkokias nesąmonės, jūs tiesiog išmokstate tų nesąmonį nebegirdėti. Ir paleidžiate per vieną ausį ir išleidžiate per kitą ausį. Viskas labai paprasta. O dabar, Evaldai, šiek tiek plačiau papasakokite apie EasyWay metodą. EasyWay metodas ignoruoja visus tos baisybės, dėl kurių žmonės turėtų nerūkyti. Mes tiesiog klausom, iš tikrųjų, kas yra tie nuostabūs dalykai, kuriais jūs mėgaujate.
diegime tos nuostabius dalykus ant stalo ir paklauskime savęs dar sykį kritiškai, ar iš tikrųjų dėl šito, ką mes sudėjome, dėl to atsipalaidavimo, dėl tų minučių savo, dėl tų pertraukėlių, verta aukoti savo gyvenimą. Kitas dalykas, ar tikrai mes neteksime viso to metę rūkyti? Juk mes pastebėm, kad nerūkantys žmonės irgi kažkaip tai sugeba išgyventi. Irgi kažkaip susiranda antrąją pusę, irgi kažkaip įveikia stresą. Ir jam nereikia išleisti pinigų ir mokyti savęs. Taigi, rūkantys žmonės randa save nerūkančių pasaulyje. Ir pamato, kad yra žymiai daugiau prasmės būti nerūkančių, negu rūkančių. Tai yra metodas tikslas. Padėti žmonėms suvokti tikrą tikrovę ir nustoti tikėti mitais ir apgaulėm, kurie yra metų metais mums skiepėmi. Deja, šita informacija apie tai, kad cigaretės yra kieta, cigaretės yra padeda atsipalaiduoti, jinai jau tvyro ir žmonės atsirėma kaip natūralio, kaip savaime suprantama. Mes negalime jas užginčyti viešai, tačiau asmeniškai žmonėms mes galime padėti suvokti, kad taip nėra. Aišku. Evaldai, jau laidos pradžioje šiek tiek užsiminėte apie save, jog sėkmingai metėte rūkyti. Šiek tiek smulkiau papasakokit apie tai, kaip jums sekėsi, kokia būsena tuo metu buvo. Aš buvau 11 metų rūkorius, rūkiau, na, kaip arba normaliai, arba daug nuo vieno patelio iki dviejų per dieną. Ir aš išbandžiau daugelį metodų mesti rūkyti, nes, na, visi aplinkui ir mano sveikata sakė, kad aš tai turėčiau padaryti. Tačiau man nepadėjo nei kramtomos gumos, nei pleistrai, nei valia, nei niekas. Taip pat teko išbandyti tai, ar ne? Nes širdyje aš buvau didelis rūkimo fanas. Aš visiems sakydavau pats, kad geriau numalšinti streso su cigarete ir kenkti sveikatai tokiu būdu, negu nemalšinti streso iš viso, nes stresas yra dar didesnis žudikas. Ir paėmęs į ranką knygą Aleno Karo prieš 7 metus per 15 minučių tiesiog pravertęs pirmus keletą puslapių ir angliškas variantas, tos knygos cituojama nebuvo lietuviškai, aš absoliučiai nemačiau prasmės rūkyti toliau. Ir vienintelis dalykas, kodėl aš skaičiau toliau, tai buvo klausimas, kodėl visi kiti žmonės dar tai daro. Ir aš po šiai dienai mėgaujuosi kiekvieną dieną kaip nerūkantis ir iš to mėgavimosi atiduodu dalį tam, kad padėti kitiems žmonėms rūkyti. Tikrai nuoširdžiai, tikrai didelių malonumų išnekus su kiekvienu rūkoriu ir galiu pasakyti, kad jie pajunta po pusvalandžio, po valandos, kad jie niekados gyvenime nesimėgavo rūkymo. Ir jie mėgausis ir turi galimybę mėgausi savo likusių gyvenimų kaip nerūkantis. Tai tokia mano istorija iš tikrųjų. Aš pažįstu daug žmonių, kurie pakeitė savo gyvenimus, tiesiog mes geriau kiti, nes tas suvokimas, kuris ateina, liečia ne vien cigaretę. Jis liečia viską. Pavydarbą, darbingumą, požiūrį kitų žmonės, požiūrį save, ir tai yra nuostabu iš tikrųjų. Nu, dabar paprašysiu, kad šiek tiek plačiau papasakotumėte apie seminarą, kurį vėsite gegužė 16 dieną Šiauliuose. Šiauliuose mes laukiame žmonių, kurie sąmoningai nori mesti rūkyti. Tai nėra informatyvinis seminaras, kur galima ateiti tiesiog ir pasiklausyti, na, o nors įdomaus apie rūkymą arba metimą rūkyti. Mes laukiame žmonių, kurie ieško kaip mesti rūkyti ir nori tai padaryti lengvai ir apsisprendę tai padaryti. Tai, ką mes darysime tenai, tai bus žinių terapija, žinoma, tai yra... Mes kalbėsime apie faktus, mes kalbėsime apie gyvenimą, kaip rūkymas įkomponuotas į mūsų gyvenimą, apie tai, ko mes tikimės, ką mes gauname, ką mes prarandame. Ir didžioji seminaro dalis, tai yra, vadinamoji, pagrįstoji psichoterapija, tai yra faktų terapija. Bet tai yra ne skaičių terapija, o tai yra suvokimo terapija. Mes paprasčiausiai dalinamės informaciją tol, kol neliks absoliučiai jokių priežasčių sąmoningai verčiančių mūsų prisidėti vieną cigaretę. Ir tada seminaro pabaigoje aš tiesiog paprašysiu žmonių atsipalaiduoti ir priimti informaciją ir pasąmonį. Tai yra ne tik tai žinoti, bet ir tai. Ir jau seminaro pabaigoje mes užgesinsim paskutinį gyvenimą sudėrėti ir daugiau neprisidėginės niekada. Ir žmonės absoliučiai nerūpom nesigailės, jausius puikiai. Ir aš garantuoju, kad jie niekados nebus depresijoje ar kitokiam jausiu tikrai. Jeigu šiandien laidoje daugelis pasiklausę mūsų atsakys, jog tai yra kažkuria prasme hipnozė, ką jūs tuomet atsakytumėt? Kai mes įjungiam televizorių ir žiūrim įdomų filmą, ir mūsų artimas žmogus mus kviečia vardu,
ir mes jo negirdime. Bet jūs manote, kas tai yra. Tai irgi yra hipnozė. Viskas, kas nutaikyta į mūsų pasąmonę, yra šiek tiek hipnozė. Tačiau aš jums galiu pasakyti, kad mes esame savo smegenų šeimininkai ir mes esame savo minčių šeimininkai. Ir tol, kol mes naudojam visus šituos įrankius tam, kad patys pasiekti gerą rezultatą, tai aš vadinu tiesiog savo minčių programavimo, o ne hipnozė. Hipnozė tai yra, reiškia, programuojamos svetimos mintis be jo normų. Dar vienas dalykas, aš nieko bendro su hipnoterapija neturiu. Tai yra paprasčiausias informacijos pasidalinimas naudojant seniais būdais. Ir tai veikia man, tai veikia milijonam kitų rūkorių. Ir aš rekomenduočiau pasiklausti savo draugų ir artimųjų. Nieko blogo tame nėra. Jūs nieko neprarandat, nes tame rūkyti. Jūs tik tai gaunat. Taigi ieškoti problemų tame nėra. Jokio reikalo. Ir kalbant apie hipnozę, turbūt stipraus žmogaus ir neįmanoma užhipnotizuoti. Na, kas yra stiprus žmogus, tas, kuris labiau priešinasi turbūt tam. Bet jeigu mes turime bendrą tikslą, mes neturime absoliučiai jokios prasmės priešintis, na ir dar sykį pakartosiu, hipnozė nėra taikoma. Mes paprasčiausiai dalinamės informacijos skirtingais būdais ir tiek. Nu, man belieka priminti, jog norintis atvykti į seminarą gegužės 16 dieną ir norintis sėkmingai ir be streso mesti rūkyti, jūs galite registruotis internetiniame puslapyje www.savijautosmokykla.lt. Na ir pabaigai dar paprašysiu jūsų palinkėjimo ir Rezdu radio klausytojams. Mano būtų palinkėjimas labai paprastas. Nebandykite mesti rūkyti vieni, užsidarę kažkur rūsį ir kėsdami didelės kančias. Paklauskite savo draugų, kurie sėkmingai tai yra padarę. Kaip jiems tai pavyko, kaip jie tai padarė, kas jiems padėjo. Ir pamatysite, kad kuo labiau mėgausitės pačių procesų, kuo geresnį tikslą turėsit, kuo šviesesnį ateitį tau piešit, tuo jūs daugiau turėsit ne sunkumą, o malonumą. Tai aš jums linkiu, neskit rūkyti su malonumu tam, kad gyvenimas būtų dar geresnis, dar nuostabesnis. Ačiū Jums už šios dienos pokalbį. Priminsiu klausytojams, jog šios laidos kartojimą Jūs galite girdėti lygiai po savaitės. Tai yra ateinantį pirmadienį po 19 valandos. Na, o šiandien laidoje mes kalbėjome su Evaldu Žirbliu apie EasyWay metodą, kuris skelbia, jog rūkyti tikrai yra lengva ir paprasta. Ir tai galima padaryti su malonumu. Ačiū Jums.